Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Neturi, čia bandoma pakovoti su Silvestru. Ir taisyklių pažeidimas. Puiki proga iš tikrųjų Vilniaus Žalgiriui, turint Kuko Videmoną ir Tomislavą Kišą. Kągi, iki vartų yra viso labo Elnė baudos smūgiais. Videmonas ir 1-0. Kuko Videmonas išmeta Vilniaus Žalgirį į priekį, atlikdamas tiesiog fantastišką baudos smūgį. Ir čia Elnė Sandričius valo būtsą Kuko Videmonui. Dar kartą priminsiu, kad Kuko Videmonas rinktiniauja su trauma. O čia su riteriais šiam futbolininkui lūžo ranka, bet jis parodė savo atsidavimą ir nebereikalo. Puikus baudos smūgis, tikiuosi pamatysime dar šio epizodo pakartojimą. Na, o čia jo ir Evgenijui Ivanasijui savotiškas įvarčio šventimas. Kągi, 1-0, galbūt žaidimo atžvilgiu Žalgiris turi savo pusės atakomis ir ne visai galbūt nusipelnė šio įvarčio. Geresnė proga buvo sukūrę varžovai iš Šiaurės Airijos, kur sunkiai sekėsi Žuelio Bopesių, šis jau baudos aikštelė, Bopesių ir čia baudinys yra skiriamas. Iki šiol dar nenusiramino, kągi, puiki proga mušti antrą įvartį, 45 minutę, Tomislavas Kišas ir 2-0, Vilniaus Žalgiris dvigubina rezultatą ir tikrai svariai žengia prie to, kad iškovotų šiose rungtynėse. Link Saulius Mikoliūno. Kolūnas ten nesėkmingai iškojo Tomislavo Kišo, bet čia Čerime bandė kabintis už varžovo, bet prisišėksis sužaidė sėkmingai, Maugriu veržiasi į priekį, ne visgi ten Folonas, čia rikošetas ir Gertmanas Menzinga. Deja, bet 1-2 ir čia pasisekė varžovams, na, labai apmaudi situacija, Gertmanas čia padarė viską, ką galėjo, išgelbėjo ekipą sudėtingoje situacijoje prie Linfield klubo vartų. Videmonas jau atlieka standartinę situaciją. Čia skersinis ir ne, nuo Vilstojimo vartų, nuo kamuolys atšoka už vartų linijos ir Jakubas Silvestras muša savo įvartį, neišnaudojęs poros skirtingų progų. Slovakas vėl dvigubina rezultatą ir vėl LFF stadione mes galime džiaugtis puikiai išpildytą Vilniaus Žalgirio standartinę situaciją. Iš pakartojimo galbūt žinoma geriau pamatysime, bet tenai Silvestras eini kristų smūgiavo galvą ir kamuolys atsimušęs nuo virsto, šoko nuo vartininko ir girto vartų liniją. Dabar pakartojimas